Good morning, New York! Šiandien, aišku, pirmų numerių varom valgyt. Mes šituose vlogose arba valgom, arba testinam kažkokį maistą, arba montažas. Rytinis outfit check. Deimantė. Sakė, kad pas mane yra per platus pečiai ir atrodom, kad, keistai apsirengom. Gerai, dabar aš. Taip pat kaip ir praeitas visas dienas. Aš pasiėmiau 2 džempus ir 2 kelnes, nes daugiau netilpa niekad. Kaip man tilpa? Ne, aš galvoju, kad pirksiu naują visą stilių, visą outfitą. Ai, tu kaip prisiprovai triusų kurių kojinių. Jo, bet jeigu pirksiu outfitą naują, tai reikės ir dar lagaminą nusipirkti atskirą, nes daugiau netelpa pas mane niekas. Toksai parkingas mašinų liftas, pusę valandos $10. O kaip pasimašina? Tipo, jeigu tau reikia vidurinės, tai ten nuleidžia tokia iš šono, tipo, žaidžia puzlę tokia? Nelabai žinau. Kaip suprantu iš šito video, kurį radau TikTok'e, tai jeigu nori viršutinės mašinos, tai reikia nuleisti apatinę, išvaryti, tada nuleisti vidurinę, išvaryti ir tada nuleidi viršutinę irgi išvarai. There's your label, okay? Thank you. O dieve, jie tokie. Šiauriai kilo. Ir pasiėmėm tokių. Wow. Sushi burrito. Žiauriai cute pardavėjai. Dieve, bumai, dėdė su Kitą kartą varysim į Asia kur nors. What we got? Čia tiesiog yra kebabas sušis. Skaniai. Biškai trūksta skonio. Atvarėm į dangoraižį, lipsim į terasą, turėtų būti žiauriai cool vaizdas. Čia tokia eilė, bet čia nusipirk bilietuką. Gavom apyrankės, bet dabar tokia eilė. Čia dar ne pabaiga. Ėjom palei eilę, galvojom, gal kaip pažįstamus tiksim. Keista nei vieno. Vietai. Filmai? Jo. Pakėlom į 91 aukštą. Čia žiauriai greitai. Jo. Aš tiek laiko kylu į 3 aukštą pas mamą namie. What the hell? Kai kietai. Oh my god. What? Stiklas, jo? Jo. Jaučiuos kaip sapne. Oh my god. Tai netokie ir aukšti tie dangoraižiai pasirodo Niujorko. 901 Shelby Drive, look alive, niggas came up on this side, now they on the other side, oh well, fuck them dog, we gon' see how hard they ride. Įsivaizduoju butas toksai o vaizdas tokie langai, o čia butas. Ir kukinu savo. Kai norėčiau, kad kukintum. Kitas kambarys, žaidimai. 703 I5s, look alive, niggas came up on this side, now they on the other side. Dėvas dėklas atrodo kaip šitas kambarys. See how hard they ride. Tulikai, nefilma. Čia tulkas, išeina. Toks vaizdas. Crazy. 92 aukštas. Aukščiausias pastatas, kuriame esu kada nors buvęs. Bet čia, pavyzdžiui, merginos ateina su tom tokiam proginiam išleistuviniam suknelėm, rožinė, ryškiai ir fotkinas. Jo. 901 Shelby Drive, look alive, niggas came up on this side, now they on the other side. Kai gerai. What the hell? Aš negaliu, man iš karto tas jausmas buvo, kai, negaliu. Nors čia ir yra stiklas, aš negaliu. Linksta pati. Ir aš tai vadėjau ir nebegaliu šiek daugiau negaliu. Žiauriai kietai. Bliau, gaila, kad tik taip trumpai leidžia pabūt. Aš tiesiog norėčiau atsigult ant pilvo ir žiūrėti, kas vyksta ten apačioje. Nesveika. Kietai dar į lauką galima išėti. Nežinau, kiek jau tokių pačių kadrų prifilmavau. Bet jis žiauriai gražu, ką norėtų. Jo. Šitam tai tulike galima būtų sėdėti atidarytom durim, manau. Vertas rizikuoti. Gal nieks neateit. Liftas krūtas net. Čia kai aukštą pravažiavam. Geriausiai susikimša, bet šiaip žiauriai greitas liftas yra. Nes iš 92 aukštą iki 1 nuveža per kokias 5 sekundės. Buvomės ir vėl ant žemės. Buvo kietai 92, 93 aukštas. Vienintelis minusas, kad šitas dalykas kainuoja $42 vienam žmogui. Tai atrodo šiaip visai brangu, bet
Manau, kad jisai worth it. Kietas vaizdas. Jo, kietas vaizdas ir tipo toks ilgas visas performance. Mes buvom kokias 2 valandas gal tenai. Žinot, kai būna, kad kur nusiperki kažkokią tokią pramogą ir atrodo, kad skemas visiškas. Tai čia netrodo visiškai, kad yra skemas. Pavalgėm kinietį ir davėm lucky cookie, fortune cookie. Don't waste time of what might have been. Mano fortune cookie. The only thing worse than being talked about is not getting talked about. Discordai. World Trading Center. Ką čia daro? Čionai dirba visi versliorai ir valdo akcijas. O atsargiai. Čia dabar yra šitas parkas, o anksčiau nebuvo šito World Trading Center ir vietoj jo buvo tiesiog 2 dangoraižiai, kurios teroristai su lėktuvais nugriovė. Buvo South ir North Toweris ir dabar čia yra tiesiog baseinai. Tose vietose, kur buvo dangoraižiai, dabar yra padaryti tokie baseinai, kurios teka vanduo ir aplinkui užrašyta visų žuvusių vardai ir pavardės. Wow. Dydis yra insane. Tai čia vienas yra baseinas ir čia kitas. Ir šito vietoj stovėjo 2 dangoraižiai. Ir prieš šitą ataką žuvo viena lietuvė ir vienas lietuvis amerikietis, kuris skrido tam lėktuvė, kuris rėžėsi į dangoraižius. Toksai dangoraižis. Jokių langų nieko nėra. 4 skylės ten, 4 skylės ten. Long Lines Building New York'e. Tai telekomunikacijų kompanijos AT&T pastatas pastatytas per karą, kad apsaugotų pagrindinės komunikacijos sistemas nuo branduolinės atakos. Pastatas visiškai neturi jokių langų ir yra toks tvirtas, kad ištvertų branduolinę bombą. Bet yra įvairių teorijų, kad per čia Amerikos saugumas renka informaciją apie gyventojų skambučius ir tų skambučių klausosi. O šiaip iš tikrųjų niekas nežino, kas ten vyksta viduje. O šitas tai žiauriai cool. Taip, Čikagoje jau seniai buvo tokia metalinė pupelė ir dabar yra ir New York'e. Jisai man 7 dienas nesuprato, aš noriu tą pupelę pamatyti. Nu pažiūrėk, žiauriai kietai atrodo. Aš norėčiau tokios mažytės namie ant stalo. Žiūrėk, jinai laiko tą pastatą. Pala, einam biškį dar iš toliau pažiūrėk. Klai kietai. Dalykas New York'e. 7 dienas dėl šio. Dabar laukiam metruškės, varysim į viešbutį. Su jumis buvo Deimantė Baidaitė ir aš, Aristolas. Kitas video rytoj arba ne rytoj. Viso gero. Jeigu nori, kad sektųsi ateinančią savaitę, užprenumeruok mano kanalą ir tau pasiseks. Subscribe! Kodėl tu šypsais? What do you mean? Insane. Все, давай.